Sekmadienio popietę tarėme jums būkite pasveikinti prieš jos tiesioginės transliacijos iš Švyturio arenos Klaipėdoje. Šią tiesioginę transliaciją mums pristato Depo ir... Sezoną, o šiandien jis jau pasiruošęs yra vienas iš mačio arbitrų. Sveikinamai Oliui grįžtančiam į... Keisas ateina statyti užtvaras, bet... Evansas apgauna varžovą, puikus perdavimas, Evansas nesinaudoja užtvarą. Gargždų Gargždai pradeda dar vieną savo ataką. Gavrilovičius iš dešinio atakos kampo, veržas arčiau krepšio, atlieka perdavimo ir Borisas Mbala pasižymi, tai ne pelno taškų Lietuvos krepšinio lygoje, o Jaylono Skotos šoka į Dovydą Giedraitį. Tai yra Borisas Mbala neužleidžia pozicijų varžovui, Merekas gauna galimybę išmesti iš toli laisvas ir tą galimybę jis į gyvenimą savo varžovams. Tiksliau, ne kur, o kaip. Jis neapsigina ir vienas prieš vieną, galbūt pabandyti aikštė. Biručio puikus perdavimas. Nazu Mitrulongui, na, Mitrulongas į baudos aikštelę, kiaurai. Na, reikia pagalbų gynyboje. Jį pamuša Mitrulongas. Žalgiriečiai bėga į greitą kontrataką ir... Gavrilovičiui! Reikia šią Kauno Žalgirio ataką. Evansas per Žaunieriūno rankas. Kyranas Evansas. Grūdina jaunimą, nes mato, kad vis tiek šiandien nepavyks iškovoti pergalės. Būtko! Gražiausias! Kaunas sėkmingai gynasi aikštės šeimininkai. 5 sekundės atakai labai sudėtingas. Kynano Evanso metimas. Menikas turi labai iš tiesų smagę ranką. Dabar dar ir perima kamulį. Dabar dar ir priima perdavimą. Dabar dar ir švystelį. Dar vieną taiklų tritaškį. 7,6. Tritaškio. Išmesdavo? Taip, beveik po 8 tritaškis. Tiesa, taiklumas buvo šiaip savo būdos aikštelėje. Kovotų kamuolių santykis 24-13, Laurynas Birutis. Breidi Menekui, iš toli Breidi Meneko. Trečias. Tu atsakymas, Skotas. Živerpstė, atšokęs metas Skotas ir čia be variantų žemesnė. Butkevičius visiškai laisvas prameta iš kampo, bet perima kamuolį ir įdeda jį iš viršaus. Žalgirio ekipoje Nazu Mitrulongas demonstruoja savo driblingo sugebėjimus. Kaip Jonkus laisvai praleidžia Butke, Jonkus, kiek netikslus perdavimas ir taškų nėra. Neblogai ir Gediminas Lešiauskas sugebėjo sutrukdyti varžovui. Jucikas suranda Armandą Urkį ir Armandas Urkis. Trauma prieš pasaulio čempionatą, nepateko Lietuvos rinktinė ir 2 taškai Nedas Motvila. Uždavinys Gargždų vyriausiam treneriui, jo štabui ir jo auklėtiniam Breidį Menekas. Ir tai veikiausiai jau yra galutinis rezultatas. Laimonas Eklinskas keliauja paspausti rankos Kaziui Maksvyčiui. 55-107.